Pirmas dalykas, kas man iš šono dabar jau išstebint daugiau gal, aš sakyčiau, lieka neatsakytų klausimų, tai aš nekreipčiau dėmesio tiek daug į personalijas, man daugiau būtų įdomu apie planuojamus tos pokyčius arba darbus, kas tikrai yra sutarta. Tai aš, pavyzdžiui, nemačiau to galutinio susitarimo teksto, tai kas sutarta, man taip lieka iki galo ir taip neaišku. Manyčiau, kad tai yra ganėtinai svarbi aplinkybė, nes jeigu žiūrėtumėm vis tiek, kas apibrėžia dabartinę tą koaliciją, tai jų programinės rinkimų programos, kurios 16 metais kažkokios tai buvo. Gal tada ir vadinkim šitą koaliciją Seimo 20 metų rinkimų koaliciją. Tai nėra kažkoks nei pokytis, nei esminis kažkoks tai įvykis, bet tai tiesiog yra pasiruošimas rinkimams. Jaučiasi ten valstiečiai nusilpę? Aš manau, kad tie trys rinkimai turėjo kažkokią tai įtaką padaryti, ką mes matėm ir viešo ir dveitos, ir dabar jis, nes nėra pasibaigusios tos vidinės diskusijos. Nuomonių įvairovė partijoje ten akivaizdu yra. Ir manau, kad koalicijos suformavimas iš dalies labiau sprendė partijos vidinės problemas negu išorinės. Tai va šitoje vietoje. O vidinės yra problemos kokios ten? Na tai natūralu, trijų rinkimų rezultatas nėra pats idealiausias ir klausimas yra, kaip tada partija eina į 20 metų rinkimus. Tai va manyčiau. Bet gerai, sakykime, bet Pranckiečio situacija yra geras pavyzdys, kai iš tiesų partijos viduje visai nemenkai remiamas, jeigu neklystų po paskutiniuose ten tuose rinkimuose partijos suvažiavime, jis sulaukė apie 20% balsų partijos. Tai lyderi, jo pasitikėjimas viduje partijoje yra, jo pozicija yra nuo dabartinės vadovybės kitokia. Na, mes matom tokią vidinę viešą partijos diskusiją, pavadinkim taip. Ar jinai korektiška, ar buvo galima rasti korektiškesnių būdų, va čia jau klausimas. Viešą erdvę analizuodami, vakarykštis iš tiesų premjero Sauliaus Skvernelio pareiškimas, jeigu neklystu, Lietuvos ryto televizijoje, interviu forma, na, ten tų tokių ambicijų tikrai mes galėjom pamatyti. Tai va klausimas, tai pirmai partijai 15 dieną čia vyks partijos tas tarybos posėdis, tai va tikėčiausi, kad ten bus įdomių sprendimų. Koalicijos darbų sąraše. Aš nematau, pavyzdžiui, antikorupcinės darbotvarkės. Kitas dalykas, neseniai ką tik tai vyko balsavimas dėl Petro Gražulio. Tai šitoje vietoje iš tiesų tas skaidrumo pažadas, kuris buvo 16 metais, mes de facto šiandien praktiškai jo turim atsisakyti. Tai. O Širinskienė? O tada lieka klausimas, atsisakius tų pažado, reikia pradėti daryti darbus, o norinčių daryti darbus matyti nėra daug. Kai tu atsižadi antikorupcinių pažadų, tai tada bendravimas jau tampa netoks jau sudėtingas. O ta dalis frakcijos matyt, kuriam tai vis dėlto skaudi tema, jie nelabai nori tos iniciatyvos imtis asmeniškai. Bet Liutaurai, tai jūs norit pasakyti, kad tam koalicijos dokumente nebuvimas korupcijos temos, paskiau Širinskienės judesys, jis reiškia, kad visų tų komisijos darbas baigėsi? Na, man tai pažiūrėjus asmeniškai, tai yra raudona linija, tai nežinau, aš to atsakymą negirdėjau viešardėje.